vis dar kalbam apie papildais ir šiandien aktualiausia gal ir visus moteris bus L-karnitinas tema. Tai aš vėlgi esu su Valdu Simonamičium, geras sportininkas, 10 metų jau patirtis turi su papildais, taip pat jisai yra konsultantas aukšto lygio sportininkas, kaip Andrius Polukevičius savo vyrą, taip pat aš. Ir šiandien jis mums papasakoja daugiau apie L-karnitinas. Taip, šiandien tema mūsų L-karnitinas, kuri turbūt yra viena iš pačių aktualiausių. Kas tai tokio, kaip jisai veikia, kodėl jisai veikia, ar jisai neveikia, ar jisai iš vis yra reikalingas, ar pirkti, nepirkti ten ir taip toliau. Pagrindinis akcentas, dažniausiai, ką jūs išgirstate apie karnitiną, tai yra riebalų degintojas. Taip, tas, kuris mes visi norim. Taip, tai yra labai gražiai, sakykime, pateikiama. Ar čia tik tai reklama? Tačiau pasakyti, kad karnitinas yra riebalų degintojas, yra ne visai tikslinga, nes ne visai taip yra. Iš tikrųjų, taip tiesiogiai pasakyti, kad tai yra riebalų degintojas, mes negalim. Tada, aišku, išeina klausimas, tada išreiškės jisai neveikia. Taip, aš noriu deginti riebalus, o ką tada? Taip, o visi sako, kad jisai degina riebalus. Taip. Ta prasme, vat, dabar norėčiau paminėti tą momentą, tai kaipgi visgi veikia mūsų L-karnitinas. Dažnai mes galime išgirsti tokį dalyką, tokį, reiškias, jau išgirsti tą tam jau tapusią mokslinę frazę, kad, reiškias, L-karnitinas skaido riebalinės ląstelės ir transformuoja jas į mitochondrijas. Ir čia dauguma galvoja vykstantį stebuklą. Kas yra mitochondrijos? Mitochondrijos tai yra mūsų raumeninės ląstelės. Tas pats karnitinas taip pat yra mūsų organizmuose. Tiek moteriškam organizme, tiek vyriškam organizme. Ir dabar viena ir geležinė tiesa yra ta, kad karnitinas yra tiesioginis riebalinių ląstelių pernešėjas į raumeninės ląsteles, kur jos transformuojamos į energiją ir sudeginamos. Taigi, merginos, riebalai dega būtent raumenyse, o ne kažkur tai iš išorės. Iš išorės, taip. Taip. Kadangi mūsų organizmas to pačio karnitino turi ir būtent karnitinas dalyvauja tam procese pernešimo riebalinių ląstelių transformavime į energiją ir jos sudeginimą. Kadangi mūsų organizmas turi labai nedidelį kiekį to karnitino, sakykime, kol mes esame jauni, to karnitino kiekis gali būti didesnis. Ko mes daromės vyresni, su amžium jisai mažėja ir mes tai pastebime. Ir automatiškai tų, reiškia, riebaliukų transporterių, taip vadinamų pernešėjų, jų ženkliai mažėja. Todėl karnitinas iš tikrųjų jisai veikia ir iš tikrųjų daro savo naudą ir iš tikrųjų jis gali jums padėti sulieknėti, bet turėkite mintyje, kad karnitinas tai yra jūsų riebalinių ląstelių pernešėjas į raumenukus. Reiškia reikalingas judėjimas. Šiuo atveju, jeigu jūs naudojate karnitiną ir jis transformuoja tą patį tam tikras riebalinės ląsteles į raumenuką, moterišką, tarkim, bet jūs nieko nedarote, tai kur tas riebaliukas dingsta, jisai nėra sunaudojamas kaip energija, todėl jisai vėl uždaras ratelis pasidaro. Todėl netgi iš esmės nesportuojant, bet mes kaip kalbame dažnai apie tam tikrą judėjimą, netgi nesportuojant, jūs galite išgerti, tarkim, L-karnitiną prieš 30-40 minučių, prieš krūvį. Ir tiesiog išeiti į kiemą, pasivaikščioti bent ten 30 minučių. Ir tai bus jau krūvis, kada organizmas vaikšto, juda, kada juda jūsų raumenino sistema ir kada jinai jau naudoja riebaliuką kaip energijai, kaip vaikščiojimui, kaip tonusui, kaip energijai.
Tai vėlgi, tas L-karnitinas nebus veiksminga, kaip pavyzdžiui, aš išgersiu L-karnitinas, bet aš visą dieną sėdžiu prie kompiuterio ofise. Taip, visą dieną sėdėti prie kompiuterio ofise, Tai jisai nebus, šiuo atveju riebaliukų nedegins. Taip, tai jums nepirk, kuris visą laiką sėdi. Bet jūs, kuris esate aktyvi, ar tai būtent mažesnė krūva, pavyzdžiui, pasivaikščiojimas, tai gali būti sporto kluba, jums būtų aktualiu ir jisai gali jums padėti deginti riebalius. Taip. Toliau vienas iš pagrindinių aspektų, ką mes norėtume paliesti ir ką gavome iš klausimėlių, tai reiškia, kiekgi vartoti to karnitino, kad realiai kažkas tai bent jau vyktų. Taip, taip. Reiškia, dauguma vartotojų dažnai renkasi kažkokį tai karnitiną ir iš esmės jūs atsižvelgiat į tai, kas bus užrašyta ir jūs atsižvelgsite tik tai į rekomendacijas pačio gamintojo. Taip, būtent. Tačiau, jeigu pažvelgti į netaip senai padarytus naujus tyrimus, būtent su karnitinu, reiškia, kur buvo paimtos dvi grupės tam tikrų žmonių, kurie viena grupė naudojo, kita nenaudojo, reiškia, karnitino, ir paimta buvo dar trečia grupė, kuri, sakykime, naudojo tam tikrą taip rekomenduojamą vartotojų, reiškia, gamintojo kiekį, kur dažniausiai jūs tai pamatysite tenai, ar vieną ten kapsulėlę, 2 kapsulės ar kažką. Taip, ir neatsižvelgiant į, reiškia, į koncentraciją. Ir, reiškia, viena iš pagrindinių grupių būtent naudojo karnitiną priklausomai nuo kūno masės svorio. Reiškia. O kitos dvi grupės arba iš vis nenaudojo, arba naudojo pagal gamintoją tokį nežymų kiekį. Tai reiškia, ir eksperimento gale buvo nustatytas, reiškia, tas efektas, kad jeigu jūs naudojate pagal jūsų kūno masę, reiškia, turime minty, kad mes turime tiek viena, tiek kita bandomoji grupė turėjo tam tikrą, sakykime, vienodą aktyvumą, šiek tiek sportavo, šiek tiek judėjo taip, kaip ir buvo nustatyta. Tai naudojant pagal jūsų kūno masę tam tikrą kiekį karnitino, efektas jau atėjo po 27 dienų. Tai reiškia, jūs pirmą efektą jau pamatote tam tikrą riebalinį sumažėjimą jau po 27 dienų. Reiškia, tie, kurie naudojo nežymų kiekį ir naudojo ir visiškai nenaudojo, iš esmės gavo efektą maždaug tokį patį, bet gavo efektą maždaug po 130 dienų. Tai reiškia, jiems reikėjo atlikti ženkliai daugiau aktyvumo, ženkliai daugiau judėti, ženkliai daugiau visko daryti. Tai reiškia, o reikiamas karnitino kiekis, tai vėlgi pabrėžiu, karnitinas tik pernešėjas riebalinių ląstelių, tai reiškia, jūs su tam tikrų kiekiu galite realiai pernešti daugiau riebalinių ląstelių ir jų daugiau sudeginti. Tai tai yra pagal kūno svorį? Pagal kūno svorį. O kaip tas skaičiuoja? Pavyzdžiui, 60 kg sveria mergina, o kiek jinai turi naudoti? Vidutiniškai tai maždaug turėtų būti apie 30 mg vienam kilogramui kūno svorio. Supratau. Tai jeigu žiūrint į pačią esmę ir sakykime, labai ten tiksliai, mums niekada nebūtina labai tiksliai vartoti to karnitino kiekio. Bet visumoje veiksminga dozė, ar tai jums būtų 60, reiškia, jūs sveriat 60 ar 70 ar gal 80, veiksminga dozė prasideda nuo maždaug 2,5 gramų. Tai reiškia, apie 2,5–3 gramus vartojant per dieną, šitas produktas tikrai jums veikia. Šiuo atveju veikia. Dažnai, aišku, nei vienas gamintojas praktiškai to nerašo.
Beveik nieko. Mes galim paimti tą patį paprastą gamintoją, kurioje, reiškia, viena kapsulė sudaro 1000 mg ir parašyta vartoti vieną kapsulę į dieną. Tai vat yra, reiškia, yra rezultatas jūsų per 130 dienų arba rezultatas per 30 dienų. Tai jūs tiesiog... Aišku, visi nori tą pasiekti per 30 dienų. Tai vat pagrindas būtent karnitino yra būtent jums reikalingas kiekis. Be tam tikro reikalingo kiekio iš esmės nieko nevyksta. Tai kiek tada pagal kūno svoris 30 mg per vieną maždaug 30 mg ant 1 kg kūno masės. O koks yra skirtumas tablečių ir skystas? Bet kuriuo atveju, kaip mūsų organizmas nėra apibrėžtas nei tablečių kiekyje, nei ten kažkokių gramų kiekio, viskas yra laike. Taip kaip kiekvienas procesas mūsų organizme vyksta per tam tikrą laiką. Reikia tai suprasti. Tas pats riebalų pernešimas ir deginimas irgi vyksta per tam tikrą laiką, o ne stebuklingai kažkada, kada aš užsimanysiu. Todėl skirtumas tarp kapsulės, tabletės ar skysto yra tik laike. Skystoj formai karnitinas, jisai jums greičiau pasisavina ir greičiau pradeda transportuoti. Kapsulę arba tabletę jūs turėtumėt suvartoti iki krūvio, sakykime, prieš 30-40 minučių. Nes jinai turi minimaliai apie 30 minučių absorbavimo laiką tam, kad jau pakliūti į tą transportavimo sistemą. Supratau. Tai va, tai pagrindinės dalis yra L-karnitinas, jisai veikia. Veikia, kai jūs esate aktyviai, kai jūs sportuoja tam tikrą laiko, irgi kai jūs nauduojate tą pagal jūsų kūno svoris, bus pats efektyviausiai, bet aišku, jūs irgi galit, tas rekomendacija, kuris yra ant pakuotės, jūs irgi galite išgerti, jūs irgi bus veiksminga, tik tai ilgesnis laikas tada pamatyti. Jo labiau, kad karnitinas tai yra kaip ir pusiau amino rūgštis, pusiau B grupės vitaminas. Todėl pats L-karnitinas yra kaip ir, galima sakyti, beveik natūrali medžiaga. Jos vartojimas nėra ribojamas. Pats L-karnitinas jokių šalutinių poveikių neturi. Todėl kažkada, tai sakykime, čia kaip ir užduoda daug klausimų, sakykime, jau pavartojau dabar daryti pertrauką ar nedaryti pertraukos. Iš esmės, karnitinas tai neįtakoja. Jūs galite ir ilgesnį laiką vartoti, ir trumpesnį, ir jokių problemų dėl to nebus. Ne, tikrai ne. Tai va, tai ačiū labai, Valda. Ir aš tiesiog noriu mūsų auditorijai pasakyti, kur gali pasiekti jūsų parduotuvę, kur jie gali ateityje, jie nori pakonsultuoti su jumis arba nusipirkti papildais. Taip, jeigu jūs norite gauti asmeniškai iš manęs išsamią konsultaciją tiek papildų vartojime, tiek jūsų derinime, visais klausimais, kas liečia ir priaugti svorio, ir numesti svorio, ir ką jums būtų tiksliau pasirinkti, visada galite atvykti pas mus į Sportininkų mitybos centrą, Žirmūnų 68, ir visada jūs gausite iš mūsų pačią kokybiškiausią konsultaciją, pačią kokybiškiausią ir išsamiausią informaciją ir tiksliausią pasirinkimą maisto papildų. Ačiū Jums už dėmesį ir iki kitą kartą.